prieš rusus. We played one game before in the group, and we beat them. We beat Lithuania, and everybody was surprised. Mes jau vieną kartą pralošėm. Galvom, kad negali būti daugiau pasikarto tokių klaidų, kad finalas turi būti mūsų. Mes neturėjom kitokio pasirinkimo, mes būtinai turėjom nugalėti bet kurią kainą. They were really, in a lot of respects, trying to launch themselves back into the European community, springboard themselves back into respectability. And they were using the only tool they had, basketball, to do that. Sakau, vyrai, žinokit, jūs žaidžiate dėl Lietuvos žmonių. Pabaikit savo asmenines ambicijas. Jūs stebi žmonės, dėl jūsų nemiega. Vieni klauso radiją, kiti tenais ten televizoriukai buvo, pakelėse toks kafeterija tenais, tai visas miestas sustojęs, Lietuva sustojęs, visi žiūri tą varžybos, kadangi tai buvo praaiškai pirmos pačios rimčiausios Lietuvos nepriklausomos varžybos. Jeigu mes turim gerą jėgą, gerą laimėjimą, tai yra Lietuvos laimėjimas, o ne kokios nors sovietinės kolonijos, kur visa garbė atitenka Maskvai. Their final game against Russia was to live or die. That's the feeling. Aš dabar net jaudinuosi, kaip prisimenu. Įsivaizduoju, kaip jaučiasi mūsų Lietuvos sporto mėgėjai prie televizijų ekranų. Atsiminkite, nelabiau susinervinę ir mes čia. Komiškas technikas metimas ir 3 taškus pelno Lietuvos komandos kapitonas. Mažina skirtumą 43-42 po valdomo metimo. Jeigu matėte, net pas jūs klipė yra mano galva sumušta. Taip? Ir atėjo Landsbergis. Jisai sako, ar skauda? Nu, sakau, blemba, sakau, kad nematau nuo kraujo čia nieko ir sakau, taip tvinksi kaip reikia. Nepergėlį, sako, už Lietuvą kraujo lėja. It was a tough game. It was a tough game. Basically, we were holding very close. But you can imagine the moment of victory, how every one of us felt. It was the proudest moment in our athletic history. That bronze medal was for us like gold. Not only for us, but it was for our country.
our U.S. Dream Team came to be known as how good it was, but in Lithuania it was a different kind of dream. It was very much a dream team that fulfilled the dream of the nation. Gazolio dar nerodė, ne? Would be not right if we would won that game. Gazolio. Historically, because they deserve it more than us. Nerodė. In walks President Landsbergis, who was the guy that was sitting in front of those ration tanks. Tai jau tuščia, paskiau atlapnuoja visas šlapias, paskiau ir šitą šampanas ir tokia bendra toks nuostabus pojūtis, tokios kaip ir draugystės, ir pergalė. Nes tu ten lakstai kažką įsivaizduoji, aš ten lakščiau, ten kažką, tai nežinau, šampanų laistė, mes ten šokom, dainavom, suprantu. And the locker room was winning the NBA championship ×5. Paskiau ir šitą giedojo, dainavo, kas kaip mokėjo Lietuvos himną. Choras buvo labai blogas, bet pilnas entuziazmo ir įsitikinimo, kad kiekvienas iš širdies traukia savo tonaciją, savo gaidoj. Sunkiai pakartojama, sunkiai papasakojama. Sure shows up, and he says, the Grateful Dead believed in us when we were nobody, and we're going to pay tribute to them. And here comes this Lithuanian crew just off the side door here, just kind of parading in. Looked like they came from a Grateful Dead concert. Not in a straight line. And just totally free. The rock and roll Grateful Dead team, and they're wearing tie-dye on the medal stand. It was one of the few priceless moments in sporting rock and roll history. They could have been laughed at. You know, if they weren't as good as they were, they would have looked like fools wearing tie-dye. But we had a championship golden team, you know, flying their colors. Nu, aš manau, kad tai yra vienas iš tų svarbiausių, dėl kurių mes gyvenom, kūrėm tą kovojom. Na, mes verkėm tada. Tikrai buvo iš džiaugsmo. Na, tokių net jausmų negali pakomentuoti. Reikia pabūti va toj vietoj. Toks vidinis kaifas, jį sunku turbūt nupasakot būtų, jį reikia jausti. Dušę atidėta. Patenti gauts atlikas. Jį reikia ten stovėti ir matyti tą vėliavą, kada dainuoja tavo himną, tai yra nepakartojimas. Kilo vėliava, kada mes stovėjom tokioj euforijai, tokioj pergalės euforijai. Kai valstybė pradeda, sakysim, naują kelią ir į pasaulį, tavo vėliava kyla ir tavo himną. Tai yra kažkas, nerealaus. Nereikėjo sakyti, kad jau mes esame iš Lietuvos. Nereikėjo niekam aiškinti. Ir jau sakė Lithuania. Jau nesakė Russia. Tada tikrai buvo gerai. The dream of freedom, the dream of independence, the dream of being liberated from social and political domination, the dream of being able to chart your own destiny and make your own choice tomorrow, something we take for granted. Yeah, that was a bigger dream.